Stoju prie studiju auditorije, jer su galimika pasizirinti samo mutinisti, tarpšte iz mano tesis, jeigu meni visi. Ir tikrai sklandumų turiu meni technikos, o vedyti šitų supratybų, kadangi pirmą kartą tai ką noriu, aš čia pasikartosiu, na, kaip reiškia, protingas atsakinėja tą kareivę, o kvailas kažys. Person who has an opportunity to speak to such audience and he says, so if something goes wrong, of course. Kaip sakė, reiškia, dabartinis Lenkijos rinktinės treneris, šiaip slovėnas Andrej Ulepas, iš kiekvieno galima kažko išmokti, arba kaip daryti, arba kaip negalima daryti. As one Slovenian coach would say, you can learn from everyone, from one how to do this, or from another how to not do certain things. Na, kadangi aš irgi paskutiniu metu daugiausiai dirbu tik su moterimis, galbūt vyrų, vaikinų treneriai gali kažką tai rasti, ko savo nepritaikys, tai iš karto atsiprašau, bet gal mandagiai išklausys manęs. Since coach has been coaching women's teams for the past years, maybe men's coaches will find some things that aren't as useful to them, but still you should listen and see what his methods are. Aš bandysiu jums pristatyti tai, ką, sakykime, labiausiai mėgstu, mėgstamiausiai mano pratimai, tame dar ir apšilimo pratimai ir kovai dėl atšoko kamuolio. Coach will show his favorite exercises, so for warm-ups, for shooting and for different for the development of different techniques. Dabar pradžiai, kiek mes čia turim vaikinų, reikia pasisveikinti, labą dieną. Tikiuosi, manęs klausysite, bent jau sveikas pabaigsiu šitas pratybas. Should say hi to everyone and he hopes the players will work out well. Dabar paprašysiu atsistoti keturis vaikinus be kamuolio. Four guys without ball. Dar vieną be kamuolio prie vidurio linijos. Vienas prie vidurio. Ir dar vienas toliau. Na, gali tikti galą. Dar vienas čia. Reiškia, jūs vienas paskutytą į sieną. Visi likusi nepasiimam kamuolį. Na, jūs patys žinote, kad kiekvieną treniruotę pradedate apšilimu, aišku, jūs galbūt ir taip darote. Šiandien mėgstate pradėti nuo tempimo pratimų, nuo paprasto stiprinimo ir taip toliau. Bet visada daugiausiai stengiatės įkardinti viską krepšinį, kad nebūtų tik paprastas bėgimas. Aišku, irgi yra labai reikalingas, bet mes vis tiek apšilimas yra su kamuoliais. Ir šitą pratimą aš vadinu konvejeris. Every coach has different exercises for the warm-up. Coach tries to make it more useful to the basketball. And this exercise is called conveyor. Ir kadangi mes tą pratimą mokame, aš ne kiekvieną dieną aš jau nedarau. Kartus per mėnesį galbūt panaudoju, kartus visai nenaudoju. Nes kadangi aš turiu daug tokių kompleksų darę. But he doesn't use them every day, he uses it once or twice a month because he has many exercises, so he uses them all. Ačiū, mes išmokysim patį pratimą. Reiškia, pačią struktūrą šito pratimo. In the beginning, it's the structure of the exercise.
Žaidėjas duoda kamuolį, perdavęs kamuolį, jisai, atsiprašau, šitą pusę, kur yra keturi žaidėjai. Paduodam kitą pusę, bėgam, gaunam kamuolį atgal. Lengvai eiti dabar, pasiūrėjim. Valdom, ką šitą pusę. Dabar šitas žaidėjas, kuris padavė vieną kartą, padaviau kamuolį, kito žaidėjai vietą. Atidavė kamuolį bėgį iš kito žaidėjo vietą. Davęs kamuolį bėgį į sieną ir bėgį su to kamuolį į kitą pusę atgal ten su tėvėkį. Nu, dabar, eiti. Gal pasiūrėjau, ką esu dar? Darom tik reikalą. Nedaro. Tikrai, gražiai, tiksliau, lengvai dabar pasiūrėsiu. Jis žalo, ne dabar. Prašau, lengvai dabar kėdė, nes kėdė. Tai bėgam, bėgam, judam. Sudam, vadimas. Gerai. Tas, kas kėdė, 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 labai teisingai jūsų darbą. Keletą kartų padaryti.
idėjas, duokite karo. Vieną kartą padarysim, kitą kartą. O padariau, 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 sudėti, padariau, gavau atgal, padariau. Ir dabar čia, čia jau mes įsitikome elementą kitiems gyvybės. Padariau, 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 o statyto, dabar turėjau įsitikome. Suprat? And
But here in Lithuania it's a big problem.
Ir šiandien aš atėjau tik daug pasintuosiu kamerų pergalimą. And so today we'll emphasize the past. And now after the stretching and warm-up, we will be exercising with fast exercising with the ball and fast with the ball. Negalime priskamulio. Mes turime šeimės gyvenimą.
Deixa no ônibus. Passing and shooting.
Coach is asking how many shots you need, because you don't have to make 5 shots. Five good shots, you just have to shoot the ball. Coach is saying it's important for players to keep account of their shots, so if they know how much they made, then it's good, because if players don't follow their shots, then they wouldn't know if they're developing or not. Dabar grįžtant prie praeito pratimo, vėl stokite vienas trejas. Greitai. Aš labai trumpai pasakysiu, kad parodžiu, ką to pratimo toliau mes galime padaryti. Bet tas pats yra greitis ir atgal prieš vieną. Dabar sukurėte. Dabar jūs taip pat greitinkite tenai visus. Pradžia ta pati yra. Ta žaidėjus turi pasakyti. Tas idėjas, kuris padarė kamuolį metimui, turi atlikti tą stotelę ir grįžta įsitikinėję. O jūs kviesite prieš jį. Reiškia, tas, kas metė į krepšį, tas, kas nusiėmė, jūs einate prieš jį. Dar kas yra? Tas, kas metė iš žemutės, jūs tai nežiūri, kam jūs metė, o pat ir bėga prie pirmą pasą. So previously just who gives the ball to the shot, and when they're coming back, it's playing 2-1. Stop! Get out of here! Далее. Labai teisingai, abejotamas negalės, iš tiesų įsivėlėti, dėl to, kad jie susirinko, čia jie būtų viskas jis labai gerai išėjo. Dalia. Aš vieną pratimėlį parodyti, kokį aš darau su
vidurio polyje, kad vienas, reiškia, žaidimas ir vienas prieš vieną. One exercise is designed for centers, as we yesterday saw from Fight, so coach also has a few examples for center play or centers. Ačiū pasistatykime, nes tikrai patogumų kėdė pasistatykime.
dirba, kas su jį? Gerai, atvykai iš kalinės, kas su jį? Gerai, pažiūrėjau. So the player here wasn't moving before the guns in the basket caught the ball. So I'm saying it's important to not use the energy while it's not necessary. How about that? Great, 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 So we will choose exercise offense 2 against
group. You start the first group. Yeah, for Paulus. You face the forward. White are on. The project is going to be very nice. It's a lot of the very senior. Look, use this team. Aprende, eu esqueci, graças.
Ca asta bucuruie. Poroi. Pe tu? Ia nu știu ce să zic eu. Poprețiu. Și de ce e eu pe stelică, eu din sunt la Poprețiu, mă din amare de Dumnezeu. Eu sunt iertă. The three are on the shoe, the two are defending, and they are not supposed to defend number 20. He is only getting the rebound and passing it out to these three. Yeah, we want to see the game. In the first game, we have to get out. We have to go to the next game. We have to go to the next game. Yeah, we have to get out. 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 I think too much is again not a good thing. You have to decide fast what you're doing. If you're free, you have to shoot. If someone comes at you, then you must think of which way you're going to pass. Dabar cu signalul papanisile păzăiți. Eu sunt și cu tine nașii. Azi, când am dat la ucide, și am dat la ucide, și am dat la ucide, during this exercise with centers, he makes them shoot from closer distance with guards. They are shooting from a three-point range. And the team of that
feel a little bit minus 2 points as the deadline is due. Dabar! Jūs mane atsimenate, ką aš išrašiau ir toliau jūs atsimenate, kaip tęsti. Ta struktūra išlieka. Thank you.
Jų yra mažiau. Einu, aš pagrįšiu į kitą.
Shooting from under the basket is also not allowed. Two minutes, this is 1.5 minutes, and this is
Gerai, kadangi kitos temos aš nebespėsiu, tai aš jūs labai yra papasakosiu apie tai, sakykime, kartais palinksinam, nuotaiką pagilinam, pagilinam, treniruoti, kaip sakykime. For the mentalable thing, it's something that we use to abuse a little bit our players. Tai yra daro, tai yra, visada kartais yra smagu parodyti daug pirmesnį, ypač kai esi įvairiuose turnyruose, aišku, turnyruose, tokiuose varžybose kaip čempionatai, rytinės treniruotės, tai buvo šiek tiek baudų metimais. Something that you think is always useful, especially when you're on a long trip or in a long tournament. And so in the morning practice, he uses this free throw shooting game. You know what I'm talking about? That is, basically, a question that you have to do. 10 players on the free throw line. Kada jis sąlygų labai treniruotėjo, visi dėšimt metimų išėjęs reikia mes spręsti. Pradėjus skaičiuojant nulis. The rule is that to score 10. Vienas žaidėjas gali būti labai greitai. Pažiūrėkite, kad darbo tai yra sunku. Nulis. Vienas. After the miss of the shot, the count goes again to zero. Zero. One. Zero. Stop!
Ačiū, gerbiamam treneriui, treneriškai mūsų padėka bei sertifikatą. Ačiū labai.